Draugai, iš tikrųjų, žinot ką, aplankėmės dabar Barseloną, Ispaniją aplankėm ir pas mane tokios mintys gimė ir norėjau tiesiog pasidalinti su jumis. Įsivaizduokit, jeigu mes tiesiog sėdim, sakykim, Lietuvoj ir labai siaurai, labai neplačiai, labai siaurai mąstom ir mes, pavyzdžiui, nekeliaujam arba dėl finansinių kažkokių tai nesklandumų negalim sau leisti kelionių, ne, keliaujam, sakykim, po Lietuvą arba kažkoks nusistatymas labai toks keistas ir patriotinis, sakykim, jeigu keliaujam, tai būtinai reikia keliauti į Druskininkus, į Palangą, galbūt tenais į Turkiją, nuvažiuoti į Egiptą ir viskas. Jeigu mes šimiai plačiau mąstytumėm, tai mes pamatytumėm, pasižiūrėkit, koks čionais yra, kokie čionais yra gamta, jinai visiškai kitokia. Ir jeigu mes, pavyzdžiui, sėdim tik tai savo šalyje, kuri iš tikrųjų nėra tokia apdovanota, sakykim, turime tą jūrą, bet tokia jūra gan šalta, tenais jūros gėrybių nelabai gaunam, žuvies negaunam, uostas gan prastas, bet vėlgi čionais kitas klausimas. Kalnų nėra, labiau plokštumos pas mus, ne, bet labai daug tvenkinių, sakykim. Nu, ta prasme, yra ir pliusų, ir minusų. Nu, taip, nėra tiek daug saulės. Ir vėlgi, čionais ta saulė, jinai labai daug ką duoda. Aš įsivaizduoju, jeigu žmonės gautų žymiai daugiau tos saulės, kaip mes Lietuvoj, tai mes būtumėm ir pozityvesnė, ir su geresnė nuotaika kiekvieną dieną išėtumėm turbūt laukan. Ir norėtumėm pasiekti savo daugiau tikslų, arba išsikelti kažkokių tai tikslų. Pas mus labiau toks niuresnis oras, sakykim, ir kaip aš visada sakau, kad pusmetį mes gyvenam maždaug nuo pavasario iki rudens, o po to pusmetį mes tiesiog egzistuojam. Tai vat apie tą mąstymą. Jeigu jūs nekeliausite, nekeliautumėt iš vis ir jūs nepamatytumėt, kad yra tokie kalnai, kad yra visai kitokia kultūra, yra, sakykim, tokios įvairios šalės, įdomios šalės, kur žmonės labai skirtingi, kur yra jūra, kur kitaip viskas atrodo, kur žmonių tradicijos yra kitokios, kur pati kultūra yra kitokia, kur, sakykim, kalbos, žmonių spalva, rasė, viskas yra kitaip. Tai aš jums siūlau visą, žinokit, plačiau, visą mąstykit plačiau, stenkitės bet kur nuvažiuoti, bet ką pamatyti. Ir jeigu mes tai pasižiūrėsim, iš tikrųjų, vėlgi, pavyzdžiui, mes gyvenam tik tai savo šalyje arba Latvijoje, po Baltijos šalyse kažkur gyvenam, mes matom tik tai vieną, bet iš tikrųjų pasaulis yra didžiulis. Ir jeigu mes susimastysim, iš tikrųjų, ką mes iš vis čionais buvom skirti šitam pasauliu, tai sunku pasakyti, ką mes čionais norėtumėm padaryti. Tiesiog gyventi savo vietoj ir nematyti nieko kito, sakykime, nematyti tos pačios Ispanijos, nematyti Australijos, kengūrų nepamatyti, krokodilų nepamatyti Floridoje, galbūt nepamatyti Indijos, nepamatyti kupranugarių dykumoje ir taip toliau. Aš taip įsivaizduoju, iš tikrųjų, draugai, kad tas arba ta būtybė, arba tas, nežinau, kažkoks dievas, ta gamta, kas, bet kas, kas mus sukūrė, jisai buvo sugalvojęs, kad mes keliautumėm, kad mes susipažintumėm tarpusavį, kad mes nekariautumėm, kad mes neturėtumėm konfliktų, kad mes galėtumėm tiesiog nukeliauti į kitą šalį, kažkaip susikalbėti galbūt labai panašia kalba arba ta pačia kalba, ne, pabendrauti, pasisemti kažkokios tai galbūt patirties, informacijos pasisemti, galbūt kažkokių tai idėjų pasisemti kitose šalyse. Ir po to jau grįžus į savo šalį, grįžti tik tai su teigiamom emocijom ir pabandyti kažką pagerinti savo šalyje. Taip kad, draugai, kaip visada aš jums sakau, bandom, bandykit visada mąstyti kitaip, bandykit neužsiciklinti ties savo darbo vietą, neužsiciklinkit ties savo vienu sportu, ties savo vienu hobiu, ties savo vienu pomėgiu. Bandykit keliauti, bandykit kažkur nuvažiuoti, daugiau kontaktų gauti, pabendrauti, apsikeisti kontaktais, apsikeisti patirtimi, galbūt jūs kažkam padėsit, galbūt jums kažkas padės. Taip pat reikėtų, draugai, mąstyti žymiai plačiau, negu mes tai dabar darom, ir tada mums iš tikrųjų viskas pavyks.